Labai diena, aš esu Giedrius iš įmonės New Vision ir aš pasakosiu apie mobilias technologijas ir Microsoft Dynamics NAV. Kaip naujausia Microsoft NAV versija padeda įmonėms diegtis mobilias technologijas, kaip padeda tame darbe daugelis iš jūsų ir iki šiol jau vienokias ar kitokias mobilias technologijas esate savo darbe, mobilias verslo technologijos diegę. Bet su nauja versija tą galima padaryti greičiau ir paprasčiau ir pigiau. Jeigu trumpai labai apie įmonę, kurią aš atstovauju, tai mes dirbam jau New Vision Baltijoje 20 metų su klientais, daugiausia per Baltijos šalis, ir per tuos metus esame įdiegę virš 120 skirtingų Navižino versijų įvairiem klientam, ir 90% mūsų klientų yra prekybinės įmonės, mažmeninės, didmeninės prekybos. Tai apie tai, ką daugiausia aš kalbėsiu, galbūt bus orientuota į tos klientus, kuriuos aš geriausia pažįstu, bet tai daug kas tiks ir kitokio tipo įmonėms. Dabar, jeigu kalbėt apie mobiliųjų technologijų revoliuciją apskritai, tai kas yra verslo mobilumas? Aš kalbėsiu ne tik apie mobilius telefonus, bet apie verslo mobilumą reiškia apskritai. Tai verslo mobilumas yra suprantama viskas, kas padeda visos elektroninės priemonės, kurios tik tai padeda įmonės darbuotojams gauti įmonės duomenis, nesėdint įmonės ofise, neprisirišus prie darbinio kompiuterio, nesėdint prie stalo. Jeigu žiūrėti plačiai prasme, tai verslo mobilumas prasidėjo jau labai seniai. Pirmieji telefonai, telegrafas, kai atsirado, jau taip leido į verslą padaryti mobilių, fakso aparatai leido dokumentus siūsti į ofisą, nebūnant pačiame ofise. O dabar jau mobiliomis technologijomis, be laidžių internetu, daugelis iš jūsų naudojatės ir toliau mobilumas vystosi tą linkme, kaip įmonės darbuotojus padaryti dar labiau mobilesnius. Arba klientai, įmonių klientai, kurie savo ruoštų mobilizuojasi privačiame lygyje, jie irgi pradeda norėti savo partnerių, savo tiekėjų irgi didesnio mobilumo. Ir taip pat kyla toks poreikis klientų savitarnos sistemoms ir panašioms tokioms sistemoms, kad jie patys galėtų darbuotis ir būti mobilesni. Tai kalbant apie visą tai, va truputį porą faktų iš pasaulinių tendencijų. Tarkim, Didžiojoje Britanijoje 2012 metais apie 12% visų internetinių pardavimų, kurie vyko interneto parduotuvėse, buvo atlikta per mobilius įrenginius. Ir tai 3 kartus daugiau negu metai prieš. Iškės ženklus augimas. Jeigu paim kitą pavyzdį, didelis Jungtinių Amerikos valstybių mažmenikas, pasidaryk pats parduotuvių tinklo toks atstovas, nupirko 60 tūkstančių iPhone telefonų praktiškai visiems savo darbuotojams. Ir jiems pasakė, prašom naudokitės, bet be abejo su tikslu, ne šiaip sau kaip kalėdinė dovanėlė. O tie darbuotojai naudos tas telefonus labai konkrečiai savo kasdieninėme versle. Jeigu ateis klientas ir paklaus, reiškia, šitos prekės nėra ant lentynos, kada jinai atsiras, jie galės pasižiūrėti, kada gamybininkas ją atveš. Arba jeigu tos prekės reikia dabar, jie galės pasižiūrėti, kurioje parduotuvėje ta prekė guli arba kuriam sandėlyje ta prekė yra. Ir taip pat galės atsargų paiešką atlikti informaciją apie prekę, pasižiūrėti ir panašiai. Tai tas mobilumas jau eina šimtamyliais žingsniais ir labai auga ir spartėja ir greitėja. Ir mes nuo to nelabai atsiliekame. Jeigu pasižiūrėti Lietuvos statistiką, čia aš turiu vieno iš mobilių operatorių patiktus duomenis. Tai tarkime, 2011 metais jau buvo trečdalis visų naujų parduodamų telefonų išmanieji telefonai, o 2012 metų pirmą ketvirtį jau daugiau kaip pusė naujų parduodamų telefonų buvo išmanieji telefonai. Reiškia, ta kreivė yra labai staigiai kylanti. Naujų mobilių telefonų, išmaniųjų telefonų dalis naujose pardavimuose labai smarkiai didėja. Ir jeigu pasižiūrėt tokį įdomią prognozę, irgi padarytą, aiškės, 2012 metų pradžioje, buvo prognozuojama, kad pusė visų telefonų, apskritai esančių, aiškės, visų telefonų, išmanių telefonų dalis tarp visų telefonų bus daugiau kaip 50% 2017 metais, buvo manoma, prieš metus. Dabar jau manoma, kad tas skaičius jau 2015 metų nereikės laukti, jau po nepilnų 2 metų daugiau kaip pusė telefonų bus išmanėję. Ir žmonių telefonų Lietuvoje gana yra daug.
Jeigu pasižiūrėt, kam žmonės naudoja mobilius telefonus, asmeniškai privatus žmonės, tai gan didelis skaičius jų naudoja ne tik tai skambinti ir siūsti SMS žinutės, bet taip pat ir ieškoti prekių internete, įskaityti apie jas informaciją, ieškoti kainų, pirkti, lyginti, ieškoti kuponų. Ir labai didelis procentas, net 71% išmaniųjų telefonų vartotojų, pageidautų turėti galimybės apsimokėti netgi už prekes prekių pirkimo vietoje mobilių telefonų. Tai rodo, kad Lietuvos žmonės nieko nesiskiria nuo kitų vakariečių, taip pat technologiją žinomės, globalizuojamės ir jie nori jas naudoti ir labai mielai naudoja. Neveltui Lietuva pagal interneto, tarkim, naudojimą yra pagal kažkurį tai iš parametrų, nesiminu, kuri yra pirmoji vietoje pasaulyje. Pritaikymo sritis, verslo mobilių technologijų pritaikymo sritis gali būti yra labai plačios, pagrindinės tai yra, aišku, darbuotojams ir pirkėjams, bet gali tai būti ir partneriams, ir tiekėjams, ir kitiems, reiškia, kontrahentams, su kuriais įmonės dirba. Jeigu kalbėt apie darbuotojus, tai jeigu didmeniniai prekyboje, tarkim, mobilus agentai, jau didmeninės prekybos įmonės jau ir dabar ne viena iš jų naudoja tam tikrus mobilius sprendimus, kad prekybos agentai galėtų užsakymus priminėti, pasižiūrėti ant skolos likučius, nebūdami įmonė. Bet aš vėliau pasakosiu apie tai, kuogi Navižinas 2013 geriau negu kad buvo iki šiol, be abejo. Mažmeninėje prekyboje tai yra mobilus kasininkai, mobilus konsultantai, sandėliuose sandėlininkam, kad priimti prekes išduoti, kažką tai pasirašyti, nereikėtų bėgioti prie kompiuterio esančios salės gale. Gamyboje, inžinieriam, gamybos operatoriams, serviso inžinieriai lauko, kurie važiuoja pas klientus pervežimuose, kurjeriai, kurie vežioja prekes, jau dabar naudojasi įvairiais mobiliais sprendimais. Užduočių valdymui, darbo laiko valdymui, visiems įmonės darbuotojams galima naudoti mobilius sprendimus tam, kad taip užregistruot, pasižiūrėto, ką aš turiu padaryti, parašyti padariau, rezultatas toksai, kad nereikėtų eiti prie kompiuterio, o būtų galima padaryti bet kur. Ir pasaulyje atsiranda tokia nauja tendencija, vadinasi angliškai bring your own device, lietuviškai vertimo nėra. Iš vis, kai įmonės leidžia darbuotojams, Kristijonas šiek tiek apie tai kalbėjo, kai įmonės leidžia darbuotojams atsinešti savo įrenginius ir su jais dirbti. Tai iškelia ypač sistemų įmonių IT vadovams ir IT skyriams visą aibę problemų, iššūkių, tai pasakykime, apie juos turės atskirą skaidrę šiek tiek vėliau, bet galimai suteikia ir naudų. Ir kalbant apie mobilius pirkėjus, reikėtų kalbėti apie tai vadinamą naują terminą irgi dar lietuviško atitikmens, nežinau, omnichannel prekyba. Kas tai yra? Jeigu, tarkim, turime prekybos tinklą, tai jis gali prekiauti vairiais prekybos kanalais. Tai tradicinės parduotuvės, gali būti internetinė parduotuvė, jie gali užsakymus priminėti klientų liniją, reiškia, įsiųsti elektroniniais laiškais, skambinti telefonu arba kitais būdais informuoti, kad jie nori pirkti prekes. Dar vienas kanalų gali būti mobilus įrenginiai, socialinės medijos įrankiai ir panašiai. Ir mažmenininkas gali dalį tų kanalų dengti, gali dalies tų kanalų nedengti ir šio gaunasi labai įvairi situacija, kad jeigu įmonė turi didmeninės prekybos įmonė arba mažmeninės diegės internetinę parduotuvę, tai internetinės parduotuvės sprendimas, aišku, yra atskiras sprendimas su savo funkcionalumu, su savo duomenų baze, su savo duomenų aprašymo taisyklėmis ir struktūromis, kurios visiškai skiriasi nuo Navižino duomenų struktūrų ir taisyklių. Ir atsiranda sudėtingas labai duomenų integracijos klausimas. Ir jeigu pasižiūrėti, kaip pagal prekybos kanalus, kaip vystėsi visa šita situacija, kažkada, kai jeigu prekybininkas turi tik vieną kanalą, tai yra paprastai, turi vieną duomenų bazę, kur yra prašytos prekės, likučiai, pirkėjai, reikia informacijos, pasižiūri, viską matau. Kai atsiranda papildomi informacijos kanalai, tai atsiranda kas? Trys sprendimai su trim atskirom duomenų bazėm. Tas pats pirkėjas sukurtas tris kartus. Prekės netgi skiriasi. Nuėkite į www.senukai.lt, jūs nukreips į paklausus, kur nori dirbti. Ar tų duomenų žiūrėti internetinės parduotuvės, ar įprastos parduotuvės. Nuėsit ir patikrinkit. Prekių kainos skiriasi, prekių sąrašai skiriasi. Jeigu yra normaliai parduotuvėje akcija, tai internetinį parduotuvį du kart brangiau už tą prekę mokėsite, nors internetu tipo turėtų būti pigiau. Tai va, yra tipiškas va,
toks pavyzdėlis, kai reiškia, tas pats klientas matomas kaip du atskiri pardavimo kanalai, du atskiri tarsi netgi pirkėjai, man parduodantis prekes. Jau aukštesnė, geresnio lygio situacija yra tokia, reiškia, kurios channel prekyba, kai yra domenų bazė vieninga. Jeigu jau reikia man pasižiūrėti, jeigu aš kaip pirkėjas, jau tu esu registruotas vieną kartą ir gaunu tą pačią nuolaidą. Ar aš pirksiu parduotuviai, ar pirksiu elektroniniu paštu parašę žinutę, ar pirksiu internetu, ar pirksiu dar kažkokiu tai būdu. Lojalumo taškų mano skaičius yra toks pats nuolaidas, gaunu tokias pačias. Bet vis tiek, reiškia, pirkėjai tokiu atveju mato tos kanalus kaip trys vis tiek tokius ryškius atskirus prekybos būdus. O omnichannel prekyba, kai pirkėjas mato tą visų kanalų visumą kaip vieną brandą, kaip vieną pirkėją. Ir čia jau, kad tą realizuoti reikalingos technologijos. Iš tikrųjų, tie duomenys turi būti labai sulėti, labai vienas už kito reiškia laikytis visą informaciją, jinai turi būti vieninga vienoje vietoje. Ir reaguoti visus pasikeitimus, jeigu aš nupirkau dabar per vieną kanalą, o už 5 minučių perku per kitą, tai informacija turi būti pilnai atsinaujinusi. Ir tam reikalingos technologijos ir tą realizuoti padeda Microsoft Dynamics NAVY 2013. Ir, kaip minėjau, ir dalis iš jūsų reišio, vienokius ar kitokius mobilius sprendimus jau turėjote iki šiol, turite ir naudojate. Bet NAV 2013 leidžia visą eilę sprendimų padaryti kitaip, geriau, paprasčiau ir tiesiog tobuliau. Labai greitai prasibėgant, tai šiandien nauji NAV klientai, apie kuriuos buvo kalbėta, tarkim, web klientas. Tai irgi mobilumo sprendimas nutolusiam vartotojam, kai galima dirbti per naršyklį nieko neinstaliuojant, nesivež savo kompiuterio važiuojant į viešbutį kažkur, tai Turkijoje atsisėdai prie kompiuterio ir gali prisijungti prie savo įmonės duomenų bazės, nereikia ten turėti VPN'o suinstaliuoto, terminalinių klientų ir krūvos visokių kitų dalykų. Ką duoda trijų lygių architektūra, kuri atsirado 2009 navižinė, bet daugelis iš jūsų neturi dar to navižinio suinstaliuoto. Trijų lygių architektūra duoda tokį dalyką kaip ploną klientą. Plonas klientas reiškia, kad Navižino galutinėme renginėje kliento darbo vietoje esanti programa, jinai netlieka skaičiavimus, skaičiavimai atliekami serveryje, o jinai tik tai duomenis gauna arba persiunčia duomenis, kuriuos jūs čia įvedėte su pelyte ar su klaviatūra. Ir tai nukrauna klientą, gali tas kompiuteris būti daug paprastesnis, atminties mažiau, procesorius lėtesnis ir tai gali, reiškia, daryti kažkokius ir internetinius sprendimus. Tai nukrauna tinklą, kas labai gerai yra internetui arba belaidžiam tinklam ir duoda tokį geresnį angliškas terminas scalability. Kai daug yra vartotojų, tam, kad juos kažkaip suskirstyti grupėmis, nukreipti atskirius serverius ir kad augant vartotojams sistema, reiškia, nenumirtų, nenudustų, o juos būtų galima visus gerai aptarnauti. Web servisai, naujieji web servisai, jos yra 2009 Navision ir 2013 modata web servisai, jie duoda daug lengvesnę duomenų integraciją. Nepalyginamai lengvesnę. Jeigu anksčiau duomenis tarp, tarkim, mobilių agentų sprendimų ir tarp Navižino, kad jos integruoti reikėjo programuoti labai daug sudėtingai ir ten kildavo galimai visokių problemų, tai dabar tas darosi žymiai paprasčiau. Ir atsiranda galimybė kurti naujus plonus klientus. Apple produktams, Android'o operacinė sistema ir Windows Phone operacinė sistema. Visiškai naujus atskiras programas, tai yra Navision versija, parašyta mobiliam telefonui ir tai bus Navision, tik tai su kažkokiam specializuotom apribuotom funkcijom. Čia reikėtų paminėti, kad Windows versus Android and iOS. Windows'as su šita versija, jie, reiškiasi, Microsoft'as tarsi ir pakeitė savo sušvelnino politiką ilgą metę, nedraugavimo su konkuruojančiais produktais. Ir Microsoft'as pasakė, taip mes leidžiame kurti bet kokias programas ant bet kokių konkuruojančių operacinių sistemų, ant Android'o, ant iOS'o, ant Linux'o, kad ruošiame mobilus telefonai su Linux'u, kurie dirba su duomenimis, kurie guli Microsoft verslo valdymo sistemai. Prašau, tą darykit, pilni įrankiai, pilnas prieimas. Kas iš principo yra labai gerai. Jeigu vertinant pačias tas operacinės sistemas Android, iOS ir Windows Phone, tai ekspertai, analitikai teigia, kad tarkim namų vartotojams
iOS ir Androidas labai gerai namų vartotojams, Windows 8 labiau orientuotas, reiškiasi, verslo klientams yra geriau dėl savo autentifikavimo, dėl visų security mechanizmų, bet čia galima su to ginčytis, galima sutikti. Ir pabandysiu tada papasakoti apie mobilių scenarių pavyzdžius. Ką iš to visko galima padaryti? Tų pavyzdžių, kaip buvo prašyta skaidriai prieš tai, ten galima sugalvoti labai daug įvairiem verslo segmentam, įvairiom įmonėm. Aš kadangi apie visus tiesiog nesugebėčiau papasakoti, tai papasakosiu apie keturis. Apie nutolusius klientus, nutolusius vartotojus, apie mobilų sandėlininką, į mobilų kasininką ir mobilų lojalumą. Iš tai, ką aš rodysiu, arba tai, ką pasakosiu, be abejo, tai nebus standartinis navižinas, o tai bus idėjos jums, galimybės, kaip galima jūsų įmonių poreikius mobilumui realizuoti bet vienokiu ar kitokiu būdu, o tų galimybių ir idėjų be abejo gali būti daug daugiau. Tai dėl nutolusių vartotojų, tai čia viskas yra, reiškiasi, paprasta, jau šiek tiek ir Marius, ir Kristijonas pasakė. Verslui reikalingos galimybės dirbti mobiliai su plačiu sistemos funkcionalumu. Vienas dalykas, jeigu reikia 2, 3, 4 funkcijų, kitas dalykas, kai vadybininkui, vadovui, pardavėjui reikia plataus funkcionalumo, tai jam jau čia galbūt mobilų sprendimai nelabai pagelbės. Jeigu jis važinėja, jeigu jis nuvažiavo į viešbutį į konferenciją, jeigu jis turi dirbti iš namų, tai jam tada reikalingas pilnas sistemos funkcionalumas, bet visgi, visada, visur, su bet kokia įranga. Tai tada sprendimai kokie? Web klientas, jeigu reikia pilno sistemos funkcionalumo, SharePoint klientas, jeigu reikia dalinio sistemos funkcionalumo, jeigu norite, turite visus įrankius rašyti savo appsą Windows Phone'ui, Android'ui arba iPhone'ui, iPad'ui ar dar kokiam nors kitam įrenginiui. Ir daugelis iš jūsų, aišku, naudojatės dabar. Populiariausias būdas buvo per terminalinį klientą. Terminalinių klientų prisijungiu ir dirbu. Bet dabar tiesiog atsirado daug didesnis lankstumas rinktis būdus ir savaime suprantama pasiekiamumas tų duomenų ir verslo valdymo sistemos didesnis. Ir greičiau galima reaguoti klientų poreikius. Jeigu klientas skambina telefonu, sustojau, per naršyklę prisijungiau, pasižiūrėjau kokios ten prekių kainos arba įvedžiau užsakymą. Mobilus sandėlininkas. Iš jūsų irgi daugelis turi tam tikrus sprendimus dirbti mobiliai sandėlyje. Priimti gautas prekes, išsiųsti prekes, suskaičiuoti, atlikti inventorizaciją, kaip taisyklė buvo naudojami dažniausiai va, tokie va, įrenginiai, vadinami duomenų kaupikliais, duomenų rinkikliais ar dar kaip nors, kur jie turėdavo savo duomenų bazę, į kurią būdavo siunčiamos prekes, galbūt dar prekių likučiai, ten barkodai, eini skanuoji, susikuri ten tą skanavimo dokumentą, kurį įdėjęs į lizdą, tarkim, failas nusisiunčia kažkur, pasideda tą failą, reikia siūsti kažkur į serverį, serverį jau buhalteris ar tas pas darbuotojas, jį susimportuoja į Navižiną ir Navižinio matom rezultatą. Dokumentą tam tikrą suformuotą arba prekių žurnalą arba inventorizavimo dokumentą. Ir įmonės, ką mes pastebėjom ir mūsų vis labiau iš per paskutinius keletą metų pradėjo prašyti ir klausti, tas gerai, bet įmonėms reikia biški daugiau. Joms reikia biški daugiau lankstumo ir daugiau adaptuotos sistemos jų būtent poreikiams. Bet jeigu pasižiūrėt standartinę, tarkim, sandėliuką, čia net ne visi prekių atsargų procesai surašyti, tų procesų vyksta daug ir įvairių. Ir prekių ir pirkimų užsakymai, ir perdavimų užsakymai, neigiami, teigiami koregavimai, inventorizacija, nuostolių valdymai, lipdukus reikia spausdinti, kainas tikrinti reikia, pakuoti prekes, paimti, gauti prekių paraiškas, kažkokias teikti centrai ir panašiai. Ir tos tie procesai reikalauja, reiškiasi, su jais dirba skirtingi žmonės, nereikia visiems su jais dirbti, jie reikalauja skirtingų kažkokių tai duomenų struktūrų, skirtingų įvedimų, kažkokių principų. Ir vienom įmonėm reikia vienokio, kitom kitokio, čia gamyba net nepaliesta. Ir mūsų klientai ir čia pradėjo sakyti, kad man reikia, vat jeigu yra kažkoks mobilaus sandėlininko sprendimas į duomenų rinkiklį, tai kaip teisyklė mes įdiegdavom tokį patį iš principo visiems savo klientam. Va, turim gerą programą, einam ir visiems parduodam, visiems įdiegiam, kažkiek galbūt ten pamodifikuojam. Bet klientai mums pradėjo sakyti, kad man reikia sprendimo, kuris labiau atspindėtų mano ūkio šakos specifiką,
skiriasi poreikiai didmenos, mažmenos ar gamybos. Sandėlių kiekis skiriasi, prekių kiekis, prekių reiškis, nomenklatūros apimtis skiriasi. Man reikia sprendimo, kuris mano įmonės specifiką labiau atspindėtų. Ir įmonėms nori, kad netgi vartotojo sąsaja, kurią vartotojas paėmės įsijungęs įrenginį, pasileidęs programą, kurią jisai mato tą vaizdelį, kad jis būtų kontroliuojamas iš Navizino. Kad nereiktų turėti dar atskiros programos, kuri iš vis arba programuotųsi, arba kažkas darytų kažkokius nustatymus. Kad Navizino administratorius ar virsandėlininkas galėtų ten tos įkurti ir kad tas vaizdelis, kurį mato žmogus dirbantis su prekėmis, reaguotų į konkrečią konkretaus darbuotojo rolės, teisės ir iš vis prekių žurnalus. Jeigu aš kaip darbuotojas turiu teisę dirbti su dviem prekių žurnalais, o mano kolega su penkiais, tai kad pasileidus programą aš matyčiau du prekių žurnalus, kuriuos galiu pasirinkti, o mano kolega penkis. O man priskyrus Navizinę sukūrus trečią prekių žurnalą ir priskyrus Giedriui, kad mano įrenginyje taip pat atsirastų trečias prekių žurnalas. O tai, kad būtų ta sistema, reiškia, padėtų man dirbti ir neleistų, reiškia, prirašyti kažko, kur aš su kažkam operacijom neturiu teisės dirbti, bet leistų man dirbti greičiau. Ir kad leistų dirbti offline, reiškia, neprisijungus galbūt prie tinklo, bet su online servisais. Ką reiškia, kad jeigu reikia patikrinti prekių likučius, nu, kad prekių sąrašas, tarkim, būtų rinkiklė, kad jeigu dingo ryšys interneto belaidis, kad aš galėčiau dirbti. Bet jeigu normalus yra bevėlis ryšys, kad prekių likučius patikrintų tiesiai prisijungus prie duomenų bazės, o ne kažkokius atsiųstus ryte. Kad jeigu dokumentą sukūriau, kad jį iš karto įrašytų centrinio duomenų bazę, o ne man reikėtų tą rinkiklį statyti, kažkur failus siūsti ir ten kažkur kažką importuoti. Tai vat reikalingas daug didesnis lankstumas, kurį iki šiol buvo sunku, buvo galima realizuoti, bet ten tada būdavo, sakydom, programuosim pusę metų, trečdalį to funkcionalumo ir padarysim. Buvo pora bandymų, porai klientų esam padarę vienokius ar kitokius, reiškia, funkcionalumo dalis ir tas veikia, bet tas užtruko labai ilgai. Ir va, tarkim, atsargų procesas Navizinė. Jeigu aš turiu penkis apskritai prekių žurnalo tipus pas mane įmonėje, tai kad aš, reiškia, pasileidęs tą rinkiklio programą, man sistema sakytų, su kokiais nori žurnalais dirbti. Neigiamo koregavimo, teigiamo, pakavimas, prekių skaičiavimas. Ir jeigu aš kaip vartotojas turiu teisę dirbti su keturiais prekių nurašymo žurnalais, pragaliojo, sugadino klientą, sugadino darbuotojas, pavogtą, tai kad man tos keturis žurnalus ir vat atidarytų ir paklausų sistemą, su kurio dabar nori dirbti. Iš jo, kad tas vaizdelis ir interfeisas ir vartotojas sąsaja būtų maksimaliai priartinta prie Navizino logikos. Iš tikrųjų, kad nebūtų taip, kad dvi sistemos su skirtinga logika tos duomenys suimportuosim, bet kad tas darbas palengvėtų. Ir tokias, reiškia, aplikacijas dabar su NAV 2013, kur tikrai yra gerokai lengviau. Ir dar jų nėra labai daug, galbūt jų, reiškia, yra tik tai vienetai, bet tikrai ateis banga, kai tokias sistemas bus galima diegti ir jos gerokai jums palengvins gyvenimą. Nes jūs turėsite, tas žmogus, kuris dirba su tais duomenims, tom atsargomis, turės duomenis tikslesnius, turės sandėlio procesus bus galima supaprastinti ir be abejo taupysit laiką. Nereikės bėgiot, lakstyti kažko, tai čia downloadinti, siūsti ir panašiai. Kalbant apie mobilų kasininką, sprendimai egzistavo irgi jau kuris laikas, kas lėktuvais skraidėte, ten ateina mergaitės, pasiūlo berniukai, pasiūlo kvepalų nusipirkti, kasos aparatas stovi, jums tą prekę parduoda. Šia ten, kur nebuvo galima dirbti su stacionare kase, buvo galima tuos pardavimus daryti, bet dabar kuo toliau, to labiau mažmeninkai nori. Tokių sprendimų ten, kur ir galima dirbti su stacionare kase, yra norima mobilių sprendimų. Ir mažmeninkai, ir didmeninkai iš dalies. Apple ir Microsoft'as pradėjo naują madą, jeigu nueisite Apple ir Microsoft'o firminės parduotuvės, ten tokių kaip po kasų nėra, vaikšto vadybininkai, turi tą planšetinį kompiuterį, su jumis iš paskos po salę pavaikščius, viską papasakos, jūs tą prekę nusipirkote, čia pat reiškiasi ir čekį išmušimus. O kodėl? Todėl, kad iškyla naujos kryptis poreikiuose dirbti su kasomis parduodant prekes. Vienas dalykas, kuo greičiau uždaryti pardavimą. Jeigu vadybininkas priejo prie pirkėjo, jį čia sudomino televizorius, ar printeris, ar dar kažką, ar slidės, tai
gerai, sako, perku, bet kol jis eis iki kasos, jisai gali persigalvoti. Netgi mūsų keletas klientų yra skaičiavę, kiek procentų žmonių persigalvoja. Vienas mūsų klientas statybinių medžiagų parduotuvė turi procesą, kai pirkėjas antram aukšte, ten tarkim ar trečiam salėje užsisako prekes, sukuria užsakymą jam mergaitę tenai. Jis su to užsakymu turi nuėti pirmą aukštą apsimokėti. Reiškiasi maždaug 7-8 procentai pas juos pirkėjų išeina neapsimokėję, jie persigalvoja, eidami iki kasos, reiškiasi, vieną minutę. Kuo greičiau uždaryti pardavimą. Kitas dalykas – suteikti pardavėjui reikalingą informaciją. Dabar jeigu aš klausiu pardavėjo, o šitas televizorius, ar jis turi ten tokią HDMI-TF sąsają? Nu, neįmanoma dabar su dabartinė technika atsiminti, reiškiasi, tiem pardavėjom, kokią sąsają turi, ar kokia, iš kokios medžiagos padaryta ta suknelė, ir ją galima plauti ten su kažkokius, tai ar valyti su valikliais. Tai, reiškiasi, tie renginiai gali tarnauti, va, tvarkoj, paspaudžiu mygtuką ir pardavėjas gavo visą informaciją, kurią čia pat papasakojo klientui. Arba leis pirkėjui netgi apsipirk pačiam. Į renginys tavo, eini po parduotuvę, pirki, ką nori, grįžti, apsimoki, išeini. Ir netgi, reiškiasi, irgi bring your own device technologija čia galioja. Maisto prekio tinkluose, statybinių medžių, ten, kur žmogus perka daugiau kažkokį didesnį kiekį prekių, galbūt ne vieną prekį. Funkcionalumas. Funkcionalumas, aišku, tokių programinių aplikacijų turėtų būti, pačio aplikacija turėtų palaikyti standartinį funkcionalumą, kad aš galėčiau prekes nuskanuoti, susikurti pardavimą, jį anuliuoti, padaryti kažkokius grąžinimus, surasti prekę, paskaityti informaciją. Ir čia atsiranda tokia įdomi tendencija. Navižinas yra galinga sistema, ten yra labai daug prirašyta programinio kodo, daug skaičiavimo, tam, kad paskaičiuot klientui, kokia jam iš tikrųjų priklauso prekiai konkrečiai šitai nuolaida, ten gali būti sudalyvau daug įvairių nuolaidų tipų, krepšelių, pagal dieną, pagal parduotuvę, pagal įvairius, reiškia, jo lojalumo lygius ir taip toliau. Ta programuot atskirai papildomai ant naujo apso kažkios programos tiesiog neapsimoka, tas kainuos labai didelius pinigus ir algoritmai vis tiek kažkiek skirsis. Tendencija yra tokia, kad visi skaičiavimai rimtesni bent truputį yra daromi vienoje vietoje, rašomas vienas kodo gabalas ant Navižino, kažkokia procedūra, o tos papildomos programos mobilios jos tik pasako, siunčia užklausą į centrinę domenų bazę, sako, pirkėjas toks, parduotuvė data tokia, prekių krepšelis toks, gražink man kainas. Ir gražinamos kainos į tą mobilų įrenginį su visais padarytais paskaičiavimais. Arba likučiais, kokie yra prekių likučiai, parduotuvės ir panašiai. Ką tai duoda mažmenikams? Tai greičiau uždaromi pardavimai ir tas pats pardavėjas, kadangi jis greičiau uždaro pardavimą, jis gali daugiau aptarnauti pirkėjų ir pirkėjas įgauna daug daugiau informacijos, kadangi nereikia viską kimšti galvą, pardavėjo labai dažnai nuėkite į būtinės technikos saloną, paklauskite, tai tie keičiasi ten tie pardavėjai gan dažnai ir jie apie tą techniką nelabai jums papasakos. Jeigu pas nepasiskaitysi internete apie prekę, ką tu nori pirkti, tai parduotuvė nesužinosi, reiškia, iš esmės nieko. O čia pasidaro daug patogiau, paprašiau pardavėjams suteikti informaciją, iš pirkėjų tas yra patogiau. Mobilus lojalumas. Mobilus lojalumas, tai čia kalba eina apie lojalumo, apie lojalius pirkėjus. Jūs turite, ne vienas iš jūsų turite po kelias lojalių pirkėjų korteles įvairiuose tinkluose, restoranuose, parduotuvėse, batų, drabužių, technikos ir baldų salonuose ir panašiai. Ir kai jūs jau vieną kartą apsilankėte ir apie jūs pardavėjas žino tam tikrą informaciją, kad jūs pirkote, buvote, jie nori, kad jūs sugrįžtumėte. Kaip tą daryti? Vienas iš tokių būdų yra daryti kampanijas, akcijas ir jums siūsti informaciją. Va tokia tai kampanija, akcija, nuolaida, tau patinka prekė su žirniukais, rytoj gausim prekių su žirniukais, ateik, reiškia, tu va tokia technika domėjasi. Ir vienas iš tokių būdų padaryti, aišku, yra mobilumas. Kitas dalykas tas, kad vartotojai tampa vis reiklesni. Aš kaip vartotojas tikrai neturiu laiko. Aš neturiu laiko skaityti keliolikos ar keliasdešimt mažmenikų svetainės internetu ir žiūrėti, kokias jie akcijas ten siūlo. Aš neturiu laiko skaityti popierinių, reiškia, bukletų, kuriuos gaunu galbūt į pašto dėžutę ar kuriuos man duoda parduotuvė. Ir jeigu tų akcijų daug, man didelė dalis iš jų neįdomi. Aš noriu sužinoti, būti informuotas apie akcijas, kurios galbūt man potencialiai įdomios. Ir kitas dalykas, kad nuėjau parduotuvę, čia galiotų kaip ir nuolaidų kuponas, o tą kuponą paėmiau ir užmiršau namie, reiškia. Marks & Spencer padarė akciją, gausit kuponą,
gavau kuponą į paštą, reikia atsispausdinti, nusinešti parduotuvę, 30% vyriškiam drabužiam atėjau į parduotuvę, kur kuponas, o kuponas tenai. Arba ten kažkokią informaciją noriu paskaityti, sėdėdamas, reiškia, kažkur tai susirinkime, pertraukoje tarp susirinkimo dviejų dalių ir to negaliu padaryti. Man būtų patogu, kad aš visą informaciją gaučiau informacijos nešėją, kuris yra su manim pastovė. Vienintelis informacijos nešėjas, kuris yra su manim pastovė, yra mano mobilus telefonas. Tai va to pirkėjai ir nori. Dabar kaip tas veiktų techniškai? Tam, kad tą būtų galima realizuoti labai saugiai ir patikimai, kad tai veiktų 24 valandas per parą, visą savaitę, reikalingas kažkoks, tarkim, lojalumo serveris, kuris dirba galbūt debesise, viešuose, galbūt jūsų privačiuose ir jis aptarnauja visus išmaniosius įrenginius ir netgi nebūtinai išmaniosius, kurie jį kreipiasi, o jisai jau galėtų kalbėtis beveik tiesioginėme laike su Microsoft Navision duomenų baze ir užprašinėti prekių likučių, akcijų, kainų. Jeigu suformavau prekių krepšelį, pasakytų, kokia čia yra galutinė bendra kaina, pasakytų, kur tos parduotuvės yra ir panašiai. Dabar aš tada pademonstruosiu tokį galimą sprendimuką, kaip tas galėtų veikti. Aš čia turiu tokį įrenginuką. Atsijungsiu dar kartą, pademonstruosiu. Grinai reiškia teoriškai. Čia yra vienas iš produktų galimų, kuris vat, neseniai buvo sukurtas, bet tokių produktų bangą pamatysite ateinančią greitų laikų labai didelę, nes būtent NAV 2013 suteikė tas techninės galimybės kur tokius produktus ir kad jos realiam laikė kalbėtųsi su realiais duomenimis. Tai jeigu aš kaip vartotojas paleidau mobilią aplikaciją savo nešiojamame renginyje, čia Android operacinė sistema, telefone reiškia su Android operacinė sistema ar su Microsoft Windows 8 ar fone, ar iOS, tarkim, gaunu tokį vaizdelį. Ir galiu rinktis. Aš noriu pasižiūrėti savo, tarkim, bakstėliau šitą viršutinį langelį ir matau, aš kaip klientas turiu 7000 kažkiek tai lojalumo taškų, esu sidabrinis narys, man iki sekančio lygio trūksta 2000 kažkiek tai ir gaunu kaip klientas, ai gausiu 10% nuolaidą, jeigu tapsiu auksiniu nariu. Pereinu reiškias atgal. Turiu, čia reaguoja greičiau gerokai, reiškia šitas vaizdelis, čia veikia labai greitai. Čia iš tikrųjų yra užkurta ant debesise normalus Navižino demo serveris ir čia dirba su normaliais Navižino duomenimis, kurie yra toli kitam Europos gale. Greitis iš tikrųjų yra didelis. Spaudžiu mygtuką pasiūlymai ir gaunu pasiūlymų sąrašiuką, čia jau sureagavo. Aš galiu naudotis trim pasiūlymais, reiškiasi. Vienas, du, trys. Jeigu nori kažkokio detalumo apie tą pasiūlymą, spaudžiu mygtuką ir gaunu informaciją konkrečiai apie tą pasiūlymą. Iki kada jis galioja, kokią nuolaidą, nuotraukėlės ir taip toliau. Išeinam. Gali man parduotuvė siūsti tam tikrus pranešimus, tarkim, man asmeniškus, arba bendruosius. Mes atidarom naują parduotuvę tokiu adresu, tokią tai dieną teikite, čia bus labai gerai. Arba man asmeniškos, aš matau savo pranešimų sąrašą, galiu juos skaityti. Tarkim, perinu į kitą puslapį, galiu žiūrėti prekių sąrašą. Tarkime, mane domina audio video technika ir spaudžiu accessories mygtuką, čia jau sureagavo, gaunu prekių sąrašą. Tarkim, noriu pasižiūrėti ausinio. Ir sistema realių laikų traukia nuotraukas, traukia duomenis, ausinės. Kaina tokia. Būtent mano kaina, man galiojanti. Jeigu aš noriu pasižiūrėti, kokiose parduotuvėse, spaudžiu šitą mygtuką, ta prekė yra, šitas apsas realių laikų užklausia Navižino ir pasako, šitose trijose parduotuvėse yra ta prekė. Man patinka antroji parduotuvė, paspaudžiu, biuros paspaudžiu, gaunu vaizdelį. O kurioje jinai vietoje yra, spaudžiu Get Directions Show on Map, gaunu kaip pirkėjas informaciją, kaip man nuvažiuoti į tą parduotuvę. Čia jau ne Navižinas, čia jau žemėlapis tai yra integracija priklausomai nuo platformos. Jeigu tai Microsoft, tai su Bindžo žemėlapiais, jeigu su
iOS, tai ten su Apple žemėlapiais, galiu nueiti ir pasižiūrėti, jeigu man labai įdomu, savo seną pardavimų istoriją. Būna tikrai yra poreikis pasižiūrėti, kada aš pirkau, ką pirkau ir kiek mokėjau. Matau, kad yra du pardavimo kvitai, spaudžiant jų, gaunu tiesiai iš Navižino domenų bazės, ištraukta vat, pardavimo kvitą. Pirktas stalas, pirkta kėdė, kainos, nuolaidos ir panašiai. Tai vat, čia yra tik vienas iš galimų pavyzdžių, bet NAV 2013 būtent tie web servisai ir trijų lygio architektūra leidžia kur tokius sprendimus ir realiam laike. Tai aš dar nerodžiau, čia galima mobilų vartotoją susikurt naują, jeigu aš noriu tapti tos įmonės lojalių vartotojų, ten yra mygtu, aš atsisinčiau tą appsą, susinstaliavau, spaudžiu, galiu užsiregistruoti, tapti klientų ir daug kitų dalykų daryti. Ir būtent realiam laike dirbant su Navižino realiais duomenimis. Ir tas pats galioja ir visom kitom aplikacijom, kurias jūs sumastysite kurti. Tiek sandėlio, tiek agentų valdymo, tiek... Čia buvo vaizdeliai netyčia, jeigu interneto ryšys čia nedirbtų, tai aš būčiau pasakojęs tokiu būdu. Čia yra būtent Windows fone operacinės sistemos vaizdeliai, kaip tas galėtų veikti. Nauda. Nauda yra akivaizdi, tai visų pirma padidėja pardavimai. Jeigu aš pasiekiu geriau klientą, informuoju toj vietoj, jis gauna tą pasiūlymą toj vietoj, kur yra, o ne namie, ne ofise, pardavimus padidinom, klientai be abejo labiau patenkinti. Nes dabartiniam vartotojui patinka gauti informaciją, aš užsinorėjau informacijos, aš turėjau gauti dabar. Vakare grįšiu namo, pasižiūrėsiu, nu tas veikia, bet dabartinis ypač tą įkartą, jie nori informaciją gauti iš karto. Vienas iš mūsų klientų, iš vieno klientų dukterinės susijusios įmonės ir išeikėjos Kanados vadovas yra pasakęs. Jie darė tyrimus ir 2012 metų kovo mėnesį jie mato, reiškiasi, kad 10% viso duomenų srauto ir visų užklausų, kurios ėjo į ikea.com interneto svetainės, ėjo iš mobilių įrenginių. Ir čia labai įdomu palyginti. Vat, tarkim, Didžiosios Britanijos ir Kanados duomenys. Iš tiek tendencijos labai panašios. Aišku, Japonijoje ir Afrikoje, jeigu lyginsim ten, tie skaičiai gali kažkaip skirtis gerokai, reiškiasi. Japonai ten jau prieš 5, jie jau ten G5 ryšį ten testuoja, skaičiau, reiškiasi, šiandien Delfija. O pas mus G4 normaliai neįdėktas, bet vakarų tą paėmus pasaulį tendencijos yra panašios. Visi kyla panašių greitumų, mus dar stabdo galbūt Lietuvoje tų renginių kainos, interneto kainos, bet vis tiek tas pardavimų... Tas rautas labai kyla 250% lyginant su metais prieš tai. Čia buvo taip Kanadai. Šiek tiek norėčiau paminėti tą Bring Your Own Device. Tai čia labai nepasakosiu, čia tiesiog IT vadovams, IT skyriams, tai sukuria labai daug iššūkių, jeigu leist įmonės darbuotojams atsinešti įrenginius savus ir dirbti, tiek saugumo, tiek dokumentacijos, tiek kažkokio papildomo appso programavimo. Bet tam tikrą naudą ir duoda, čia reikėtų įvertinti tą palyginti naudą su tuo, su to, kiek jums tas kainuos. Ir rezumuojant visą savo pranešimą, NAV 2013 Navy, tai yra iš tikrųjų labai gera platforma, revoliucinė platforma palyginus su ankstesnėm Navižino versijom, būtent kurti mobilius sprendimus ir didinti tiek darbuotojų produktyvumą. Tai gerokai sumažina programavimo išlaidas, priklausomai nuo to, ką jūs norite daryti, ir kartais jo sumažėtų, kuriant tam tikrus sprendimus, ir tai užtikrina galų gale didesnį įmonės pelningumą, pirkėjų lojalumą, apyvartumą ir tokią naudą. Tai tiek, ačiū.